Gavome iškvietimą į ofisą. Viename iš ofisų kabinetų rozečių bloke yra neveikianti rozetė, kurią reiks pakeisti. Tam, kad pakeisti, reikia surasti, kuri neveikianti, pirmiausiai išardyti rozečių bloką. Taip, nuimame rėmelį ir imame dvipolį indikatorių ir ieškome neveikiančios rozetės. Šita gera, sakysim. Šita gera. Šita gera. O va šita kažko tai nėra. Ar nėra nulio, ar nėra fazės, bet žodžiu, įtampos joje nėra. Padedam įtampos indikatorių. Susirandam paskirstymo skylę reikiamą automatą ir išjungiam įtampą. Įtampa atjungta. Reikia išmontuoti neveikiančią rozetę. Tam, atsiprašau, ne rozetę, o kištukinį lizdą. Atsukome tvirtinimą. Atleidžiame fiksacijos varžtus. Ir mėginame ištraukti neveikiančią rozetę. Atjungiame laidus. Ir nuimame blogą rozetę. Tuo ardymo procesas pas mus baigtas. Toliau imsim naują rozetę ir atvirkštinė tvarka surinksime. Pirmiausiai pajungiame laidus. Vieną laidą. Po to kitą laidą. Statome lizdą į vietą ir fiksuojančiais varžtais prispaudžiame. Dabar užsukame korpuso tvirtinimo varžtelius. Pritvirtinę rozetę paduodam maitinimo įtampą ir patikrinam, ar mūsų su dvipoliu indikatoriumi, ar mūsų pakeista rozetė tikrai veikia. Viskas, turim 220 voltų, viskas yra gerai, galima surinkinėti, uždėti rėmelį ir surinkinėti rozečių dangtelius.
bus. Čia gal nesuksiu. Mūsų rozečių blokas surinktas, dangteliai uždėti. Skaitome, kad mūsų užduotis atlikta.